kibirkštis. Yra valanda žmogaus gyvenime, kada jo dvasia, būdama iš visų pusių apsiausta gamtos, jos didybės ir gražybės, atsitolinusios nuo žmonių, pradeda gerėtis žydro dangaus gilumu, tyrų laukų platumu, fosforiška mėnesio šviesa. Tada būna valandos, kad žmogaus mintis, lakiodama šaltuose gamtos rūmuose, netrasdama atsakymų ne kitos minties atbalsio, ne žmogaus greta, pamato aplinkui tartum plačią, pilną paslapčių gamtos dvasę. Yra valandos, kad ta galinga dvasė tartum šnipštėti tau pradeda savo jausmus ir paslaptis. Gerai tada darosi. Klausytum ir klausytum tų paslaptingų šnapždėjimų. Jo ilgiau ta valanda tęsiasi, jo smagiau darosi. Visi žmogaus nesmagumai iš neapykantos ir nesusipratimo paeinantieji skausmai nutyla. Lyg menkos dulkės nuo vieno tik pūstelėjimo tos galingos gamtos dvasios. Važiuoju per lygius Lietuvos laukus. Žiema, šalta. Viskas sniegu apklota. Ir laukai, ir upės, ir pievos. Grinčių juodos sienos, lyg maži taškeliai ant balto tyro. Liūdni miškai ūžia pušų viršūnėmis savo niekad nepabaigtą giesmę ir iš tolo joduoja savo spyglių žalumu tamsumu. Mėno šviečia. Ir jo šviesa mainosi visais drignio dažais sniego kristaluose. Tai melsva, tai rausva, žaliai raudona, sniegulė bėga po viena kitos. Margaliuoja. Likto žvaigždelės ant tamsiai žydro dangaus švitruoja. To žvaigždės tai žmonių dvasios. Kuri dvasia doresnė, jos ir žvaigždė šviesesnė. Mirguliuoja jos, kaip tos sniegulės ant žemės. Toli viena nuo kitos. Šalta jums turbūt. Taip toli viena nuo kitos, tik savo šiluma save šildo. Kitų netagauna per tokią šalto tyro platybę. Valandomis tai viena, tai kita krinta ir užgesta. Taip didelės tautos žmonių daugybėje atsiranda viena kita ypata, kurio širdis ne tik savo skausmus atjaučia, jaučia ir numano sunkią naštą savo brolių viengenčių, jų skausmus. Užsidega juose mažutė liepsnelė meilės tėvynės, savo tautos ir dega likta mažutė liepsnelė tarp šaltų tyrų pločių. Ta liepsnelė šildo vieną, kitą, bet nesustiprinama širdžių, taip pat liepsnotų šiluma, žiaudrių šiauriui papūtus užgesta. Ir tik smarkus vėjo papūtimas, sunaikindamas tą liepsnelę, išnešioja kibirkštis po šaltus tyrus. Iš tų kibirkščių ne vienas sukuria naują, kartais stipresnę liepsnelę. Mažai nuo pradžios liepsnų. Retai jos ir greitai žūsta, bet tos kibirkštis, nauja sukurdamos liepsnas, pradeda sutverti didesnę šilumą, kuri išauklėja nemažą kartais ugnelę, paskui ir ugnį. Toliau labiau įkaista visi pašaliai. Visur mirguliuoja gražios ugnelės, kaip tos antutyrų sniegulės. Tada jau nebegali nei jokis vėjas jų užpūsti ar išblaškyti. Linksma žiūrėti dangų, apipilta milijonais išvitruojančių žvaigždžių. Smagu žiūrėti į tyrą lauką, margaliuojantį visais dažais to mėnesio šviesos. Neišpasakytai malonu matyti nors mažą tautą, apimtą meilę tėvynės ir savo brolių viengenčių. Tad spėka, galybė, tad graži ateitis joje matosi.